Būdžiu, būdžiu. O ką gyvūnai reiškia tau gyvenime? Gyvūnai? Nu ką, reiškia, kad mes žmonės sadistai. Ir aš tada gailiuosi jų, nes mes juos kankinam, sakom, kad mylim. Žinai, aš bučiuoju, bet ar nori, kad aš jau bučiuočiau? Ar nori, kad laikyčiau ant rankų ir žaisčiau? Jai patinka. Ne, čia patinka mums ir man gyvūnai primena apie tai, kokie mes esam savanaudžiai, iš tikrųjų. Bet aš vėlgi prisipažįstu ir kol kas negaliu be jų gyventi. Man labai patinka gyvūnukai visokie, ne? Ar aš to patinku? Nelabai. O ne, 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 ne. Tai va, todėl, nu, iš tikrųjų, gyvūnai teikia džiaugsmą, faktas, kad smagu su jais būti, galbūt ne taip liūdna, linksmiau. Plius žmogus visgi turi tą tokį vidinį tą ego, tokį norą valdyti, norą kontroliuoti. Ir čia gyvūnas tas, kuris, paklūsta, nes kiti žmonės nepaklūsta. O, tarp kitko, čia aš dabar gera bus tema, aš tada vėliau rašysiu. Atsakysiu, žiūrėkit mano vlogą, bus mano įdomu. Žadėta tema apie gyvūnus, bet iš tikrųjų pakalbėsim ne apie gyvūnus. Man šiandien uždavė klausimą, kad ar tėvai turi versti vaikus paklusti jiems iki kelių metų, ar visą gyvenimą vaikai turi klausyti tėvų. Labai plati tema, bet aš atsakysiu labai prastai. Yra žmonės, su kuriais jūs norite patys bendrauti. Ir yra žmonės, kurie verčia jūs su jais bendrauti. Skirtumas akivaizdus. Viskas kitas yra pasiteisinimai. Taigi čia tėvai, taigi dar kažkas ir taip toliau. Nes negali būti jūsų gyvenime prievartos. Negali būti to, ir jūs niekada nepasieksite kažko tame, ko jūs nemėgstat daryti. Jums nepatinka. Kam gadinti savo gyvenimą ir kitam? Jūs vaizduokite, jūs veidmainiaujat, bendraujat, jums nepatinka. Žinau, ką atsakys daugelis, kas žiūrės, kas supras tiesiogiai tie smūkiai, kuris nebando pamastyti, pagalvoti, ką aš turiu omeny. O tai ką man dabar daryti? Tai va teta Zosė, tu dabar gimtadienį kviečia ir žiauriai užpiks, jeigu aš nenuvažiuosiu, bet aš nenoriu važiuoti, valgyti neskanių blynų ir taip toliau. Spręsti jums, kaip jūs gyvensite, bet aš pasakoju labai rimtus dalykus. Jeigu jūsų gyvenime liks tik tie žmonės, atsiras vis naujų žmonių be abejo. Su kuriais jūs norite patys bendrauti, be abejo, jūs tenksitės, kad ir jie bendrautų su jumis, matot, kaip ir abipusis dalykas. Tėvai, giminės arba seni draugai, jie nenaudoja tokios taktikos. Jie nemyli jūsų, jie bando jūs išprivartauti, priversti už tai, kad jūs senai pažįstami, mesgi draugai, mesgi broliai, mesgi ten tėvai ar mes vaikai ir taip toliau, bando manipuliuoti. Man tokie santykiai netinkami, aš tokių santykių jau neturiu ir nebendrauju. Ir taip pat pakeitė mano gyvenimą. Tai dar vienas toks trigeris, dar vienas lūžis, kuris pakeitė mano gyvenimą. Ar aš nebendrauju su tėvais, bendrauju, ar aš nebendrauju su draugais, bendrauju. Bet visgi pirmiausia yra sprendimas. Todėl tai sudėtinga tema, nes mes esam apsupti įsisukę į tokių sukūrį, tokių santykių, bendravimo, giminystės ryšių. Darom daug tokių nesvarbių dalykų, taip pat dalykų, kurie mums neįdomus. Vykdom kažkas pareigas, kurių nenorim įvykdyti. Bijom užduoti savo klausimą, ką aš daryčiau, jeigu aš galėčiau to nedaryti. Ar aš tikrai važiuočiau pas gimtadienį pas tetą Zosę, ar dar kažką. Todėl, kad mes nesam laisvėje. Todėl laisvė yra supratimas, kas yra kas. Laisvė tai nėra bėgti, bijoti, pasislėpti, sėdėti, tūnuoti kažkur pasislėpusiam. Laisvė yra jėga. Man visada laisvė susijusi su jėga.
kad aš galiu daryti, ką noriu. Todėl pamastykite tokiu rakursu, nesvarbu, jūs tą video pamatysite šeštadienį, bet pamastykite, kad ir savaitgalį sudarykite sąrašą žmonių, su kuriais jūs norėtumėte bendrauti, o jie su jumis nenori. Ir kad dabar priversti juos bendrauti, jūs turite juos iš esmės priversti arba išprievartauti, arba būti tokiais motivatoriais, būti tokiais įdomiais, tapti tokiais įdomiais, kad jie pradės bendrauti su jumis. Taip pat sudarykite sąrašą žmonių, kurie nori bendrauti su jumis, o jūs nenorite. Irgi taip pat apsvarstykite iš tos kitos pozicijos, pirmos pozicijos. Toks patarimas nuo manęs. Įdomiai labai dabar galvojau, kad kadangi man jau pakankamai metų, aš prisimenu Tarybų sąjungą, tą laikmetį. Ir aš prisimenu, kad jeigu gerti alų viešų vietų, tai šis yra iš vis kosmosas. Jeigu tu iš vis geri arba mato girtą, tai tave lentos, tai tu alkoholikas, girtoklis, tave veikia, tave kritikuoja, žinai. Ir tai buvo iš tikrųjų nuodėmė ir buvo gėda. Ir tai nebuvo norma. Bet dabar pažiūrėkite, kaip atvirkščiai tapo viskas. Visi dabar geria alų, gatvėje sėdi viešai, vaikai tai mato, visai formuojasi tam tikri modeliai gyvenimo, kad tai norma. Ir dabar, jeigu jūs pakviesite draugus svečius ir sakysit, tau pilt, sakys, aš negeriu, sakysit, kas tu yra. Kaip mūsų performatavo, kaip mūsų pakeitė per 20-30 metų, kad mums atvirkščiai tapo tas, kas iš tikrųjų yra kenkia ir keiksminga. Ir dabar daug kas pasiginčia su mums, sakys, ką, o kas šio tokio, taigi čia normalu. Bet tai nebuvo normalu per 20 metų. Tai buvo išimtis, kaip, tu geri, alkoholikas, tu girtas. O dabar, tik per šventęs, nauji metai, 8 kovo, šampano, prisigerti ir buvo gėda, prisigėriai, laukia šventės. O dabar kasdieną, alus, vynas, ir visi sėdi normą. Ir jeigu tu negeri, tu keistas. Ar tikrai? Laimingo žmogaus kelionė į Paryžių. Padarom, ne, Virginio? Ką tu vadini menu? Šizoidiniai dalykai. O kas yra, va, dabar ką tik tais buvai, vat... Ko šizoidiniai dalykai, sako, neveskat mane tokius dalykus, kur nereikia, matot, aš... Man menas yra iš tikrųjų išradimai, inovacijos, tai ko nebuvo, nes iš tikrųjų menas padaryti iPhone'ą, gražų, malonų, gali būti baisus telefonas, buvo kito baisus telefonai, pagal laikmetį neatsitrenka kulpa. Buvo pagal laikmetį baisus telefonai, negražus daiktai, dabar gražiai mašinos greitos, mašinos ekonomiškos, mašinos saugios, Volvo nori pagaminti 20 metais. Automobilį, kuriame nežūs ne vienas žmogus, įsivaizduoja, o čia man yra menas, čia yra mano inovacija, tai yra atradimas, tai yra kažkas tokio naujo. Viskas kita, kas būna, kur, žinai, nu, psichinį ligonį, tai yra, kur yra pažįsti čia, jie supranta pasaulį neadekvačiai, ne toks, koks yra iš tikrųjų realus, yra realybė. Ir pas mus tai pavadina menu, taip žmogus mato pasaulį, tai kiekvienas savaip mato, tai nėra menas. Bet pasaulis yra realus, jeigu čia yra asfaltas, čia važiuoja automobilis. Nesvarbu, kad tu apie tai manai, jeigu tu čia šauksi, tave paprengsi ir
Todėl menas yra iš tikrųjų ir net pažiūrėkite, kas mums patinka. Mums patinka ne simetrija, ne harmonija. O man vat menas būtent atspindi. Ir čia tokia labai platinė tėma pokalbių, bet aš galiu pasakyti, noriu tokį įdomų dalyką. A mes dabar jau kalbėjom apie tai, kad irgi apie tą nestandartą, jūs suprasite. Mes kalbėjom apie tai su žmona, sakau, tarkim, mes nu taip sakom, jokaujam, aš sakau, ai, nu tu ten kvaila, jis sako, o aš va skaičiau kažkur, aš žiūrėjau, kad reikia ten skirti su vyru, kuris sako, kad tu kvaila. Sako, gerai, imam kitaip, tu turi ten storą. Nu, storo tai yra žmogus, kuris ten sveria 150 kg. Nesvarbu, sveikatą sutrikimą, ar tai tinginystė, bet sveria. Ir suranda vyru, kuris sako, tu storo, jis sako, reikia su juo skirtis. Kodėl? Jis sako tiesą. Arba tu neturtingas, arba tu nesupranti, ką tu darai, arba tu esi pasimetęs gyvenimą. Tai yra, žmogus nenori pripažinti realybės, tai yra menas. Ir tada atsiranda, reikia surasti moterį tokiai logiškai, tokį vyrą, kuris sakys, tu putlutė, tu storuliutė, aš tave myliu. Ir jis sakys, taip, aš storuliutė, putlutė, tai yra pripažinti realybę. Bet mes nenorim pripažinti realybės, nes reikės keistis. Ir va tai menas, nereikia keistis. Aš toks, aš meniškas. Smirdžiu, musės skraido, rūbai plyšia, aš meniškas, aš fainas, aš gyvenu bomžadnikė, aš kažką primakalavau, ir čia yra menas. Pasiteisinimai, pasiteisinimai, dar kada pasiteisinimai. Aš toks, aš kitoks. O jeigu giliai pakapsysit, jūs visai kitokį gyvenimą norite gyventi.